Kaip parašyti, pavyzdžiui, simbolį kvadratinis metras? Pirmiausia, rašom m, tada rašom 2. Tą skaičių 2 pasižymim, einam formatavimus punktą, šriftas, pirmoji auselė šriftas ir pasirinkam viršutinysis indeksas ir paspaudžiam gerai. Ženkliukas 2 pakilo į viršų. Jeigu mums reikėtų tą ženkliuką 2 padaryti į apačią, spausime formatavimas šriftas, tik šį sykį rinktumėmės apatinis indeksas. Taip atrodytų M2.